Sveiki, šį saulėtą penktadienio rytą Delfi TV skaitytojai ir Delfi TV žiūrovai. Penktadienis, balandžio 26-oji ir šiandien minima pasaulinė intelektinės nuosavybės diena. Kokia tai diena ir apskritai, kas yra ta pasaulinė intelektinė nuosavybė, kaip ji saugoma ir kaip ji vagiama. Apie tai mes kalbame su studijos viešniomis, o čia pas mus Vilniaus universiteto biochemijos doktorantė mokslininkė Monika Gasiūnienė. Labą rytą. Jaunoji mokslininkė Auksė Gaižauskaitė. Sveiki. Ir Valstybinio patentų biuro išradimų skyriaus ekspertė mokslininkė daktarė Vita Kiriliauskaitė. Sveiki. Tai pradėkime nuo to apskritai, matyt, ponia Vita, kas yra ta intelektinė nuosavybė? Kaip jūs ją apibūdintumėt? Intelektinė nuosavybė iš tikrųjų yra nemateriali nuosavybė. Kaip žinau, materiali nuosavybė gali yra pinigai, kažkoks turtas. Na, konkretus daiktas. Taip, konkretus daiktas. O intelektinė nuosavybė yra teisė į protinės arba kūrybinės veiklos rezultatus. Tam tikro žmogaus tai gali būti ir priklausomai nuo tos veiklos, gali būti patentai, tarkim, patentais apsaugomas išradimas, gali būti dizainas, prekių ženklai ir taip toliau. Gerai, tuomet klausimas mokslininkėms, kodėl išradėjams mokslininkams yra svarbi ta intelektinė nuosavybė, Monika? Kiekvienas mokslininkas siekia generuoti idėjas, siekia atrasti kažką naujo ir tai, ką jis atranda, reikia užpatentuoti, kad ta idėja priklausytų tik tais jam ir kad tą idėją vėliau būtų galima komercializuoti, tai yra, pavyzdžiui, parduoti, pradėti gaminti pagal ją kažkokius daiktus, nes na, tos idėjos gali būti jos ir technologijos tam tikros, kaip kažką gaminti ir panašiai, tai tam, kad ta idėja priklausytų tau, tu turėtum teisęs į tą idėją ir turėtum įrodymą, kad tu tai sukūrė, tu tai atradai, tu tai padarėjai, o ne, pavyzdžiui, kitoj šalyje ar kitam pasaulio gale. Tai dėl to ir svarbu, manau. Auksė. Monika, visiškai teisi. Iš tikrųjų, yra labai svarbu mokslininkui, įdėjusiam daug pastangų, sukūrusiam kažką unikalaus, turėti teisę į tą išradimą. Ir būtent patentai padeda šią teisę įgauti ar ją apsaugoti. Kur jūs savo darbe taikot intelektinę savybę? Ką jūs apsaugot konkrečiai savo darbe? Šiaip turbūt mokslininko darbe tai yra būtent idėjos. Pavyzdžiui, atradai kažkokį tai naują baltymą. Nauja, kaip jis veikia. Ištyriai sužinoja, ką jis daro, pavyzdžiui, bakterijose, kuris dar gali veikti. Kaip, pavyzdžiui, pavyzdys profesoriaus Šikšnio ir jo komandos atrasti krispų žirklės. Tai jos yra užpatentuotos, ta visa technologija, ir tai yra būtent patentuota pati technologija, kad tai yra bakterinis baltymas, kuris gali veikti ir panašiai. Tai iš tiesų, aš manau, kad kol kas ne visi darbai gali būti patentuojami, ne visos idėjos, kitos gali būti labai, labai teorinės, labai fundamentinės, ir tačiau jeigu kažką, matai, kad kažkas veikia, kažkas gali iš to išeiti daugiau ir būti naudinga ne tik tau pačiam, bet ir visuomenį. Gerai, aš paklausiu labai paprastai, jūs kažką atrandat, ką jūs tada darot? Ta prasme, kaip tas patentas atsiranda ir kaip nusprendžiat, kad na, tai reikia patentuoti? Auksė. Čia iš tikrųjų moksle, ypač gyvybės moksluose, yra pakankamai sudėtinga nuspręsti, ar tai, ką tu atradai, iš tikrųjų yra verta patentuoti, ar tai visgi dar reikalauja kažkokų papildomų tolimesnių tyrimų. Tai čia turbūt reikia žvelgti gal kiek plačiau, žiūrėti, kas yra jau padaryta ir tada bandyti įsivaizduoti, ką tu su tuo, ką atradai, galbūt netolimo ateityje gali dar kažką tobuliau padaryti. Tai čia toks yra gana sudėtingas sprendimas, bet, kaip sakoma, geriau tikriausiai apsidrausti anksčiau ir kažką idėja. Dar ir pirminė, nebūtinai galima ją komercializuoti iš karto, galbūt tiesiog idėjos dar lygyje, ją būtų galima patentuoti ir tuomet jau vėliau galvoti, ką iš to būtų galima padaryti apčiuopiamo labiau. Monika, jūs esat netgi apdovanota pasaulinės intelektinės nuosavybės organizacijos Pino aukso medaliu. Už ką skirtas apdovanojimas ir kaip pavyko pasiekti? Taip, iš tikrųjų apdovanojimas skirtas už mano minėtus darbus su CRISPR-Cas sistemomis, būtent su genų redagavimo žirklėmis. Ir man tą pavyko pasiekti, kuomet aš dariau magistro darbą Thermo Fisher Scientific Baltics įmonėje. Ir tuomet mes bendradarbiavome su profesoriaus Šikšnio komanda ir ieškojame
kaip šios jo atrastos genų redagavimo žirklės gali veikti žinduolių, pavyzdžiui, žmonių ląstelėse, kaip jos gali ne tik bakterijose savo natūralioje aplinkoje, tačiau ir kitoje aplinkoje karpyti tuos genus. Ir man pasisekė tiesiog, kad gavau šią temą, kaip savo baigiamojo magistro darbo temą, ir kartu darbavomės, kartu bendravome ir tapau profesoriaus Šikšnio patento dalimi. Ir už tai ir buvau apdovanota. Man labai patinka, kuomet žmonės tai pasakoja, tarsi, na, toks, žinot, atėjau į darbą, vat šįryt ryte. Gerai, bet, Vita, čia jau matyt klausimas yra, ar intelektinė nuosavybė atsiranda iškart kažką sukūrus, ar dar išradėjęs mokslininkas šiuo atveju turi dėti pastangas įrodant, kad tai yra jo intelekto kūrinys. Kaip viskas vyksta? Iš tikrųjų, ta nuosavybė kaip ir priklauso jau išradėjui, bet kita vertus, kad teisiškai išradėjas galėtų apsaugoti savo išradimą, jis turi paduoti patento paraišką. Ir tuomet procedūrų metu, po tam tikrų procedūrų, gauti patentą ir tokiu būdu ginti savo teisės. Tai ir dar šiame kontekste iš tikrųjų norėčiau paminėti, kad kadangi čia mes taip kalbam tokią svarbią dieną intelektinėje nuosavybėje, kad atradimai nėra patentuojami. Reikėtų iš tikrųjų skirti du terminus. Yra atradimai ir išradimai. Atradimai yra tai, kas egzistuoja gamtoje, tarkim, ta prasme, tai egzistavo, bet niekas nežinojo apie šitą egzistavimą ir tu tą atrandi ir tai yra atradimas ir tai nėra patentuojama. Tai gali būti apsaugoma, tarkim, autorių teisėm. O išradimai tai yra kažkokios techninės problemos, techninis sprendinys, kaip, tarkim, žirklės, kaip minėtos. Tai šitos du dalykus iš tikrųjų reikėtų skirti. Ko daugiau yra atradimo ar išradimo? Turbūt niekas tokios statistikos nėra iš tikrųjų padaręs, bet šiuo metu turbūt, kai mokslas yra taip stipriai pažengęs, jau tas fundamentinis mokslas, tai turbūt daugiau turėtų būti iš tikrųjų išradimo, ne atradimo, nes pagrindiniai gamtoje egzistuojantys dėsniai galim daryti prielaidą, kad jau yra atrasti. Bet kuomet mokslininkas atneša kažkokią idėją arba tą atradimą, jums dažniau tenka sakyti, kad valio, tai tavo išradimas ar dėja, bet tai tik atradimas? Išradimas, iš tikrųjų, išradimas. Mokslininkai yra apsišvietę iš tikrųjų daugumą ir žino, kas yra išradimas, kas yra atradimas, kas yra patentuojama, kas nelabai patentuojama. Supratau. Galbūt galit pasidalyti, su kokiu moksliniu projektu dirbo šiuo metu ir kokią reikšmę matot Lietuvos mokslo sričiai? Auksė. Aš iš tikrųjų su patentinėm paraiškom ir su visais patentais susidūriau, būdama Vilnius Lithuania IGM komandos narė. Tai čia yra Vilniaus universiteto studentų komanda, kuri jau 5 metus iš eilės dalyvauja pasaulinėme sintetinės biologijos konkurse. Jame dalyvauja daugiau kaip 300 universitetų, iš geriausių universitetų iš viso pasaulio. Ir galvoja idėjas, būtent susijusios su sintetinė biologija, kurios padėtų išspręsti aktualias pasaulio problemas. Tai gali būti susijęs su aplinkosauga, su medicina, gali būti tiesiog fundamentinis mokslo pažangos idėja. Ir būtent dalyvaudama šiame konkurse 2017 metais mūsų komanda iškovojo didįjį prizą. Ir tuo metu mūsų buvo turbūt didžiausias susidūrimas su tuo, ką mes padarėm ir su to, kiek mes pasakėm konkurso metu. Nes konkursas yra paremtas atvira informacija, tai atviro kodo konkursas ir pakankamai daug informacijos, norint pateikti projektą, reikia atskleisti. Ir tiesiog laiko prasme buvo labai mažai laiko ir mes nespėjome pakankamai gerai sustyguoti savo atskleistos informacijos ir paliktos. Ir tiesiog, na, mes praradom galimybę tikriausiai patentuoti pakankamai neblogą metodą, kurį buvo pražiopsojo mokslininkai ir kurį mes atradom. Bet kažkas pavogė tuomet jūsų idėją ar kaip? Na, ne pavogė, bet jinai tiesiog buvo atskleista konkurso metu. Jinai buvo pristatyta, visi, kas dalyvavo, tiesiog ją išgirdo, sužinojo, jinai yra įkelta internetiniai puslapį būtent konkurso to. Ir tiesiog bet kas iš bendruomenės sintetinės biologijos ar to konkurso kitos komandos gali sėkmingai pasižiūrėti, panaudoti tai, ką mes padarėm. Ir tiesiog mes iš to negaunam jokios naudos, nes mes to teisiškai nepasakėm, kad tai mūsų. Turbūt teisingai supratau, kad šiuo atveju yra praleista proga. Taip, iš tikrųjų labai svarbu prieš patentuojant neatskleisti savo išradimo. Tai yra viena iš būtinų sąlygų. Jis turi būti išlaikomas paslapty iki paraiškos padavimo. Tuomet jau galit daryti, ką norit skleisti. Supratau. Monika, su kuo jūs dirbat?
Šiuo metu aš dirbu su vaisiaus vandenų kamieniniam lastelėm, žmogaus vaisiaus vandenų kamieniniam lastelėm. Tai yra būtent vienas iš alternatyvių kamieninių lastelių šaltinių, kuomet iš nėščių moterų yra paimami keli mililitrai vaisiaus vandenų. Ir iš jų yra išskiriamos kamieninės lastelės, kurios pasižymi labai gerom savybėm, labai panašiom savybėm į embrionės kamieninės lastelės, tačiau nesukelia jokių etinių problemų, jas pakankamai lengva gauti ir su jom galima dirbti ir tyrinėti. Ir tai yra, manau, tikrai ateities perspektyvoje lastelių terapijai, regeneracinėje medicinoje, audinių inžinerijai, jas puikiai galima pritaikyti. Ir kol kas mes dirbame su fundamentiniais tyrimais, atliekame tokius labiau pradinius tų lastelių tyrimus ir iki patentavimo dar kol kas nepriejame. Na, bet matyt, kad žingsnis link to vienas kitas dedamas. Taip, žinoma. Pone Vita, bet iš tiesų, kas iš to, kad mokslininkas ar išradėjas turi tą intelektinę nuosavybę, kokia nauda jam ir kokia nauda yra visuomenė? Iš tikrųjų, patentas suteikia patento savininkui monopolį, tai yra teisė, būtent išskirtinė teisė naudoti šitą išradimą ir teisė drausti kitiems naudoti šitą išradimą. Naudojant išradimą, aišku, galima kurti kažkokį tai verslą, taip gauti kažkokius finansus, galima licenzijuoti, jeigu patys to negalvojat. Ir tai iš tikrųjų yra didžiulė. Kaip dažnai yra patentuojami išradimai Lietuvoje? Paraiškų skaičius iš tikrųjų nėra labai didelis. Pernai per metus sulaukėm 105 paraiškų, bet reikia atkreipti dėmesį, kad iš tikrųjų pareiškėjai nebūtinai renkasi Lietuvos patentų tarnybą, jie gali iš karto paduoti paraišką Europos patentų tarnybą arba į tarptautinį biurą, siekdami tarptautinės apsaugos. Tai čia, aišku, irgi kiti skaičiai. Bet ką dažniausiai išradėjai tuomet, pavyzdžiui, per praėjusius metus atnešė, arba jau iš tikrųjų, Lietuvoje tendencijos yra tokios, kad labiau mechaninės srities išradimai, kažkokie tais techniniai mechanikos sprendiniai, kažkokie baldai, stalčių įdarimo sistemos. Nes iš tikrųjų reikia pabrėžti, kad išradimai, patentuojami išradimai, tai nėra kažkas tokio, nebūtinai turi būti kažkas tokio stebuklingai naujo, kas priblokštų visą pasaulį. Nes išradimais gali būti laikoma ir tiesiog egzistuojančių dalykų minimalus patobulinimas. Jeigu tai iš tikrųjų buvo, tai iš tikrųjų yra nauja, tai yra neakivaizdu, niekam iki tol galvą tai nešovė ir tos srities specialistui tai paprastai galvo tokia idėja neteiktų, tai yra laikoma išradimu ir tai gali būti patentuojama. Gerai, kaip vagiamos yra idėjos? Reikėtų pabrėžti tokį dalyką, kad patentų tarnybos paprastai išduoda patentus, bet už jų apsaugą, už stebėjimą rinkos konkurentų yra atsakingi patys savininkai patentų. Ir tuomet jau jie gali kreiptis į tuos jų teisių pažeidėjus, kadangi bylinėjimos išlaidos ypač tarptautinių lygių būna labai didelės. Paprastai yra rašomi elektroniniai laiškai, bandoma vienai par kitaip susitarti, siūloma licenzijuoti, kad jie galėtų laisvai veikti, o blogiausiu atveju yra bylinėjimasis teismuose. Lietuvoje pirmos instancijos teismas yra Vilniaus apygardos teismas, tai ten yra sprendžiami ginčiai tokiu atveju. O esą susidūrę su vagystėmis? Kol kas ne. Bet kolegos? Neteko girdėti. Ne, iš artimos aplinkos, tai kol kas lyg ne. Bet dar kitas dalykas iš tikrųjų yra, kad patentams būdingas teritorialumas. Tai reiškia, kad jeigu aš paduodu paraišką ir užpatentuoju vienoj šaly, kitoj šaly žmonės yra laisvi naudoti tavo išradimą. Tai čia, elementarus nebendradarbiavimas būtų šalių. Čia yra tokia patentų politika, kad patentuodamas žmogus turi apsispręsti, kokiose rinkose jis nori veikti, pagal tai pasirinkti šalis ir tenais gauti patentą, bet iš tikrųjų patentai suteikia monopolį savininkui su sąlyga, kad jis atskleidžia visuomeniai išradimą pilnai ir visuomenė tuo ir gauna iš tų išradimų naudą, kad jie pamato naujausias technologijas, jie gali jas naudoti, bet siekiant užtikrinti tą pusiausvyrą tarp patento savininko gautų teisių ir visuomenės intereso, iš tikrųjų kitose šalyse, kuriuose tie patentai negalioja, jie turi pilną teisę veikti laisvai ir jie nepažeidžia. Tai šiuo atveju geriau yra teikti patentą, mažiausiai Europos patentų biurui arba tarptautiniam.
Na, priklauso iš tikrųjų yra nuo rinkų, nes patentavimo kaštai yra dideli, yra ne tik paraiškos padavimo mokestis, yra ne tik patentų išdavimo mokestis, bet yra palaikomieji, vadinamieji metų mokesčiai, kurie yra mokami kiekvienais metais ir tie mokesčiai vis didėja ir kiekvienoje šalyje atskirai reikia mokėti tos mokesčius. Dėl to net ir didžiausios kompanijos labai gerai apgalvoja prieš rinkdamas konkrečias šalis. Jeigu jiems aktualu, jeigu jų didžiausi konkurentai yra tose šalyse, tai jie tas šalis ir renkasi. Kitose šalyse gal ekonomika prasčiau arba kažkokie kitokie sektoriai aktyviau veikia, tai jiems nėra aktualu ten eiti. Ir... Kas dažniausiai yra, nežinau, klastojama? Kas labiausiai turėtų būti saugoma šiuo atveju patentais? Iš tikrųjų, rekomenduojama patentais apsaugoti tokius dalykus, kurių, tarkim, neįmanoma apsaugoti komercinę paslaptim. Nes alternatyvus patentų variantas yra komercinė paslaptis, kaip pavyzdžiui, gerai žinomas Coca-Cola's receptas. Tai yra komercinė paslaptis, kuri metai iš metų yra saugoma ir niekas iki šiol nežino to recepto, nes jie ėmėsi atitinkamų priemonių apsaugojimo. Ir būtent reikėtų patentuoti tuos dalykus, kurių, tarkim, negalime apsaugoti komercinę paslaptim. Tai būtų tokie dalykai, tarkim, kažkoks mechaninis įrenginys, kurį paleidus į rinką, žmogus nusipirkęs galėtų išradyti ir išsiaiškinti, kaip tai veikia. Vadinasi, komercinė paslaptis tokiu atveju būtų atskleista. Dėl to tokiu atveju iš tikrųjų tikrai verta patentuoti. Taip pat verta pagalvoti ir apie tai, kad patentai yra ribotos galiojimo trukmės. Tai yra, jeigu tai ne mediciniai, nes medicinėms yra atskiros taisyklės, tai 20 metų nuo paraiškos padavimo datos ir po to visos trečiosios šalis po 20 metų gali laisvai naudoti išradimą. Nes, na, vėlgi, ruošdamasis pokalbiui, radau informacijos, kad tarp garsiausių intelektinės nuosavybės išradimų įrašytų į Gineso knygą yra skalbimo mašina, televizija, prekių vežimėlis, kreditinė kortelė, nešiojamasis magnetofonas ar net mobilusis telefonas. Bet dabar tai yra daiktai, kurie yra gaminami bet kur ir milžiniškais kiekiais. Tai kaip tuomet veikia jų intelektinė nuosavybė? Viena vertus, tie patentai gali būti jau pasibaigusio galiojimo termino, kita vertus gali būti nemokėti metų mokesčiai ir dėl to tie patentai nebegalioja. Ir trečia vertus, paprastai dabar va, tokių didžiulių, tokių išmanių įrenginių atskiros dalys yra patentuojamos, o ne visas objektas, nes... Supratau. Gerai, bet čia klausimas matyti labiau mokslininkėms. Kas būtų, jeigu nebūtų intelektinės nuosavybės apsaugos, Monika? Aš manau, kad tada... Iš tikrųjų, iš vienos pusės gal būtų paprasčiau, nes kiekvienas galėtų laisvai naudoti, tarkim, nes labai dažnai būna, kad ta pati idėja mokslininkams šauna vienoje pasaulio vietoje, kitoje ir dar kartais net ir trečioje tuo pačiu metu. Ir jie visi kažką išsiaiškina ir jeigu nebūtų intelektinės nuosavybės, nebūtų to patentavimo, tuomet kiekvienas galėtų, manau, laisvai tą idėją naudotis, nes tuomet, pavyzdžiui, jeigu vienas mokslininkas vienoje šalyje tą idėją užpatentuoja, apsaugo ir, tarkim, patentas, jisai dengia didžiąją pasaulio dalį, kaip vat Vita minėjo, kad yra teritorialumas būdingas, tai tuomet kitas mokslininkas jau jis būna apribuotas tam tikrą prasme tą savo idėją naudoti ir nebegali jos komercializuoti, pavyzdžiui, ar panašiai. Tai aš manau, kad tai iš vienos pusės būtų tam tikrą prasme nauda, tačiau iš kitos pusės tai būtų vat ir tam tikrą prasme sudėtingiau mokslininkams. Auksė, kaip jums atrodo? Aš manau, kad tiesiog iš ne tokios nepatentuotos idėjos būtų žymiai sunkiau užsidirbti, nes tiesiog visame pasaulyje bet kas tavo idėją galėtų pasimti, ją naudoti, iš to daryti verslą ir tiesiog, na, čia tikriausiai būtų tai didžiausias praradimas, tiek šaliai, tiek asmeniui, kuris patentuoja. O nauda, tai aišku, kaip Monika minėjo, atviras mokslas ir visa informacija pasiekiama kiekvienam mokslininkui, iš dalies būtų nauda. Ir, man atrodo, galėtų dalį tyrimų iš tikrųjų pastumti į priekį žymiai sparčiau, nei dabar tai vyksta. Bet, Polivita, kiek kainuoja patentas? Na, pavyzdžiui. Nacionalinis? Na, Lietuvoje. Tarkim, nacionaliniu galiu pavardinti iš tikrųjų skaičius. Tarkim, paraiškos padavimo mokestis yra 86 eurai, patentų išdavimo 52. Ten dar, jeigu apibrėžties punktų skaičius didesnis, bet čia gal nesivelsim. Ir yra metų mokesčiai, kurie ten prasideda nuo keliasdešimties eurų ir paskui iki kelių šimtų eurų siekia. Ir kokia nauda tuomet yra mokslininkui? Ką jisai gauna, jeigu, pavyzdžiui, na, aš noriu panaudoti jo išradimą?
aš turiu įsigyti tą patentą tam... Galite pirkti licenciją. Mhm. Galite pirkti licenciją ir naudoti. Sakau, kokia nauda tuomet yra mokslininko, ką jisai gauna iš to? Iš tikrųjų, priklauso nuo to, kokia yra sutartis su universitetu ir kokios sąlygos mokslininkui gauti tam tikrą naudą iš to, bet kiekvienas universitetas turbūt yra apsibrėžęs savo. O šiaip po patentų savininkai, tai iš tikrųjų turi didžiulę naudą, ypač verslo įmonės, jos gali turėti monopolį tam tikroj rinkoj ir iš tikrųjų apsaugoti intelektinę nuosavybę suteikia konkurencinį pranašumą, jie gali kaip ir reklamai, marketingui puikiai padeda šitas dalykas veikia. Iš tikrųjų, nauda yra didžiulė, o kalbant apie intelektinės nuosavybės naudą, kaip po tokią, tai iš tikrųjų tai yra variklis, kuris veda inovacijas į priekį. Nes ta informacija, nereikia pamiršti iš tikrųjų, kad, pavyzdžiui, patentai ne tik tuo aspektu, kad jie neleidžia kitiems naudoti to išradimo, bet visa informacija susijusi su patentais, visom inovacijom yra laisvai prieinama, nemokamose duomenų bazėse. Kiekvienas gali pasižiūrėti, pasisemti idėjų, net negalvodamas patentuoti, jis gali pasieškoti tam tikrų išradimų, aprašymų, pasisemti naujų idėjų. Ir ta patentinė informacija netgi padeda išvengti tokių atvejų, kai yra išradinėjama tai, kas jau yra išrasta. Jeigu tu prieš tai atlieki išsamę patentinės informacijos paiešką, tu žinai, kas šitoj technikos konkrečioj srity jau yra išrasta, tu gali toliau tobulinti, gali pasisemti idėjų įkvėpimo, sugalvoti kažkaip kaip patobulinti. Tai iš tikrųjų yra... Ne tik minusai, bet ir pliusai šiuo atveju. Tai yra, pliusai tikrai yra didesni. Supratau. Pane Auksė, bet ar jūsų akimis, na, ar jaunimas domisi mokslu ir kas dar paskatintų didesnį susidomėjimą? Labai mums būtent IGM projektus, darant mokslinius projektus, vienas iš punktų yra projekto integravimas į visuomenę ir apskritai švietimas sintetinės biologijos kaip srities platinimas mūsų šalyje, nes jis tikrai dar yra labai tokia mažai žinoma ir mes labai nemažai esam susidūrę su jaunais žmonėmis, ypač su moksleiviais. Mes labai stengiamės jiems papasakoti apie šią sritį ir sudominti ir mes tikrųjų pastebim, kad jie žingeidumo ir smalsumo turi pakankamai, jie turi tik tai galbūt nepakankamai informacijos apie tai. Nes visi įsivaizduoja, kad jeigu mokykloje mokaisi biologiją, chemiją, tai tu tikrai stosi į mediciną ir daugiau nelabai yra pasirinkimų. Bet iš tikrųjų yra labai platus gyvybės mokslų profesijų pasirinkimas ir ypač šiuo metu tai yra labai perspektyvu ir tiesiog kartais trūksta informacijos, tai aš manau, kad reikia juos pabandyti sudominti kažkaip originaliai pateikiant informaciją, kuri galbūt atrodo nuobodi iš pirmo žvilgsnio. Tai mes bandom tai iš tikrųjų irgi kiekvienais metais daryti. Mokslo vieta Lietuvoje yra išradimo apsauga. Kokio reikia ir kas kuria mūsų ateitį? Aš manau, kad tikrai mokslininkai kūrė mūsų ateitį ir nepaslaptis, kad Lietuva labai didžiuojasi savo biotechnologijų sektoriumi, lazeriais ir panašiais dalykais. Tai aš manau, kad iš tiesų reikia skatinti ir būtent jaunimo pritraukti kuo daugiau iš šias sritis, kad jis kurtų, sukurtų, rastų, išrastų, atrastų, patentuotų kuo daugiau, nes ateitis iš tiesų priklauso intelektiniai nuosavybei, kuo daugiau idėjų, kuo daugiau naujų atradimų ir tada tikrai bus ir patiems mokslininkams, ir visuomeniai be abejo geriau. Bet kalbant dar visiškai pabaigai, intelektinės nuosavybės apsauga yra pakankama, ar na, mokslininkų manimų turėtų būti stiprinama ir didinama? Kiek aš esu susidūrusi iš mano artimos aplinkos, man atrodo, yra užtenkama pakankamai. Pane, kaip jums atrodo dirbančiai su tuo? Aš manau, kad yra pakankama, tik tai yra galbūt dar šiek tiek per mažai švietimo iš tikrųjų, nes visuomenė nėra pakankamai gerai informuota, kas ta intelektinė nuosavybė yra ir su kuo jinai valgoma, kaip sakant. Iš tikrųjų, mes biuras intensyviai dirba tą linkmę ir organizuojame įvairūs renginiai, paskaitos ir net jau nuo mokyklos, jau nuo mažų dienų mokinukams netgi jau yra organizuojamos tam tikros paskaitos, švietimas apie intelektinę nuosavybę ir kuo daugiau žmonės žinos, to manau, kad labiau bus linkę apsaugoti savo intelektinę nuosavybę. Arba jos nevokti iš kitų. Taip, be abejo. Kągi, ačiū labai, kad atvykote į studiją ir belieka palinkėti kuo daugiau išradimų ir kad jų būtų kuo daugiau patentuota ir mokslas bei visa visuomenė keliautų į priekį. Ačiū jums labai visoms. Ačiū. O Delfi žavus, kad čia likti ir toliau su mūsų portalu ir iki pasimatymo Delfi dienoje lygiai trečią. Iki.